Sveiki, šiandien su mumis būsiu aš, Tomas. Sveiki, būsiu ir aš, Karolis. Ir apžvelgsim vokišką inžinierinį stebuklą Taifun GTR. Taifun GTR gaunam tokio dėžutį. Viduj turim patį Taifūną, atsarginių tarpinių, varštelių ir šešiakampį, originalumo sertifikatą ir instrukcija anglų ir vokiečių kalbom. Ganėtinai išsamų iš tikrųjų. Čia nurodytas yra oro srauto padėtys, kaip veikia skysčio kontrolė, iš ko kaitiklis susideda, kaip įdėti spiralę, apie jo visas dalis, kaip sudėti vatą, kaip užpildyti, kaip paruošti galinimį, žodžiu. Tikrai labai įsamus manualas, bet mums jo nereikės. Pats Taifun GTR iš arčiau atrodo taip. Viršui turim 50 kandiklį. Ganėtinai standžiai įsistato. Čia tada matom, turim dvi tokias ganėtinai ryškės ir tikrai bjaurokokas graviūras. Truputį pasukus atsidaro kaitiklio užpildymas. Apačioj nusijima šitas žiedelis ir mes turim po jo kaitiklio oro padavimo reguliavimą. Čia matom, yra toks guoliukas. Ir čia turim kaitiklio bazę. Čia kaitiklio bakelį, kuris tiesiog pasodintas ant tarpinės. Ir kaitiklio kamera, kuri tikrai labai stipriai išgaubta. O štai šitie iškilimai veikia kaip mūsų skysčio padavimo kontrolė. Ir bakelis jo yra pagamintas iš PSU termoplastiko. Matot, koks jisai guminis toks atrodytų. Kaitiklio bazė iš arčiau atrodo štai taip. Ten apačioje turim pliusiniam bloke dvi skylutes. Jos eina šiek tiek kampu abi. Ir ta mažesnioji skylutė yra 1 mm diametro, ta didesnioji 1,2 mm. Ir vienas iš šito kaitiklio esminių bairių yra tai, kad kiekviena skylutė iš išorės reguliuojasi atskirai ir veikia nepriklausomai. Tai reiškia, kad mes galime naudoti tik vieną skylutę, galime naudoti tik kitą, iš išorės ją uždarė. Ir čia mes matom, turim 4 skylučių bazę su 6-kampiais varštukais, iš šono įsistato koilas, ką mes to ir padarysim. Kad šitą žiedelį tinkamai uždėt, paieškokit, čia ant bazės turi būti toks liežuvėlis. O čia turi būti tokia išpjova šitam šitukiai. Tai va, ties ta vieta užstatot ir tada jis taip labai smagiai trakščiai. Ir apačioje be abejo 50 kontaktas, 6-kampis išlenda. Neįspūdingai daug, bet pakanka. Aš, kaip žinot, MTL naudoju paprastą vėlą, tai šiandien susisuksim ir parodysiu, kaip įdėti iš 0,4 kantalio paprastą spiralytę. Kada vėlut jau nusitrumpinam, nusireguliuojam galę 12 vatų ir lengvais pakaitinimais nukaitinam spiralę. Pažiūrėkit, kad jinai stovėtų lygiai ir aš tai stengiuosi ją paleisti kuo žemiau. Taip, kad tas strypelis atsiremtų į kaitiklio bazės šonus. Kai stato lygiai, atrodo viskas gražiai, galim susidėti vatą. Aš vatos dedu šiek tiek daugiau, kadangi naudosiu mažai galios. Jūs kiekvieną žiūrėkit jau pagal savo poreikius. Jeigu jaučiat, kad truputėlį garas jums per sausas arba svyla, galite jos dėti šiek tiek mažiau. Ir ją nukirpus tiesiog taip pakeliam ir suleidžiam į bazę. Ir kaip matote, šitos pusės čia yra du tokie griveliai padaryti, vienas šiek tiek žemesnis, kitas šiek tiek aukštesnis. Tai viršutinė ta kamera būtent susidarinėdama uždengia vieną iš šitų grivelių, arba buvo atidengia ir taip reguliuoja mūsų skyšio padavimą. Tai čia žiūrėkite, matyti, kad tos grivelius abu uždengtų. Ir turit kažkur panašiai kažką tokio matyti prieš save. Naudosim šiandien Lucky Bastardą, susidrėkinam tada tiesiog vatą. Užsidedam kaitiklio baką. Ir dabar čia per šitą bakelį turėtumėt matyti, ar tos skylutės yra uždarytos ar atidarytos. Ir skysčio reguliavimas mūsų būtent veikia atsukiant arba šiek tiek užsukant baką. Mano kaitiklis išfrezuotas yra taip, kad jį pilnai užsukus, mano skysčio padavimas yra pilnai atidarytas. Tai, sakykime, pildant, aš jį truputėlį pasuku atgal. Nežinau, ar jų matosi, bet man tos skylutės viršutinė dalis jų užsidengia. Ir tada aš galiu pripilti pilną baką skysčio, nepamesti tarpinės. Čia šone ant šitų išgraviravimų yra tokie du taškeliai. Vienas čia, kitas čia. Tai jos lygiai grečiai sudėjus, uždėjus tą top kepą, pasukam ir mums užsidaro viršutinis dangtelis. Įsistatom gamyklinį arba savo mėgamą 50 kandiklį. Atsireguliuojam galę ir galim pagroti. Na ką, surinkom, užpylėm, sušlapinom, susukom, kandiklį sušlapinom, vatą sudėjom, vatus nusistatėm. Vatą, vatus. Atsireguliuojam orą tarp 37 000 padėčių ir galim... Tik tais galbūt kiek ten, 14 berats? Ne, 7. Bet dar po pusę gali pasukti. Aš porą vatų daugiau užsimesiu. Aš šitam ir pastebėjau, kad, pavyzdžiui, aš šiaip su 0,9 naudoju apie 11 vatų su kitais MTL-ais, čia man 13 skaniausiai garuoja. Na ką, šiek tiek pagarinom, tada, manau, galim apkalbėti šitą mažylį. Pradėkim, ko gero, nuo trūkumų. Standartiškai, nuo trūkumų. Tai pirmas trūkumas, kuris man yra didžiausias trūkumas, tai jo, kaip matėte iš arti, tie šešiakampiai varžteliai. Nu, žiauriai, nesąmoningai sugalvoti ir tas raktelis toksai labai liaunas ir aš jį beveik ir praktiškai sugadinau. Tai. Jo, čia aš antrinu Karoliui, nes kažkaip tie šešiakampiai varžtukai atrodytų jau tokia kaip ir gal truputį pasenus sistema, kur visi žino, kad jie ilgai nelaiko. Ir anksčiau kaip ir mana būdavo, visi dėdavo tos šešiakampius, bet paskui nustojo dėti, o jie kažkodėl toliau deda tos šešiakampius. Jo, tai... Tikrai reikėtų apsišarvuoti mintim. Aišku, dėkė mes iškart turim dar porą zapasų, galime susukti iš priešingos pusės, bet nu, ilgainiui tikrai jie nelaikys. Tiem, kas mėgsta atkeisti dažnai bildą, tai čia tikrai trūkumas bus, nes tie šešiakampiai pirštukai tikrai ilgai nelaikys. Čia va vieną Karolis suėdė, nors čia, sakykime, kitiklis tikrai nekinietiškas už 10. Jo, ir greitai, ties antrų bildų stipriau praveržiau trukšt, bet ne varštelis, o pas tas šešiakampis raktelis sugedo, tai paėmiau kaip Tomas tą kryžiuką iš kinietiško kaitiklio ir tada viskas ok. Kitas trūkumas asmeniškai man tai būtų kaitiklio garsas, traukiant šiek tiek intensyviau. Oro tų padėčių čia yra begalė, tiek nuo labai laisvo MTL-o, nu kur, sakykime, dar direkt lango nevadinčiau. Toks nei tas, kur. Tikrai ne MTL-as, bet ir ne direkt langas ant maksimalaus oro. Bet va, jeigu mes jį prisisukam taip, kad traukimas būtų kaip ir tikrai MTL-inis, toks jau ogytė. Jisai skleidžia tokį labai įkyrų garsą. Bet tokį, žinai kaip? Dabar tu nekalbėk. Čia dabar nedėsim muzikos ir aš parodysiu, kad galbūt mikrofonas užgaudys. Eis, jūs irgi dabar tyliai klausomės. Čia jeigu traukia intensyviai, jeigu traukia taip palengva, beveik tas pats. Nu, bet šiaip tai... Toks nežinau net kaip jį apibūdinti. Nei švilpia, nei kas. Turi... Šiaip jeigu aplink yra kažkokio triukšmo, tai nieko negirdėsite. Ten, pavyzdžiui, ar mašinoje vairuodamas, arba šiaip gatveidamas tikrai to garso neišgirsi. Tyliai kambarys sėdėdamas gali išgirsti tokį, kai nežinau, kaimynas už sienos tylų bezduką leidžia, kažkas tokio. Jeigu atsidarius orą pilnai, tai tada tas garsas iš vis labai malonus. Praktiškai nesigirdi, kad traukia. Bet tada ir oro nemaloniai per daug. Gauni žiopčio tokie žuvisi visai. O jeigu atsidarai tą didesnę skylę pilnai, irgi tada tas garsas nėra toks bjaurus. Bet gaunasi tada, kad to oro vis tiek truputuką per daug. Ir iš tikrųjų dabar vat, mane bereguliuojant orą veda mane visą tai dar vieną minusą. Jau Karoliu išbėgsiu tau už akių, bet tas oro reguliavimas. Ok, mes turim tikrai iš dviejų skylučių turim labai daug padėčių orui ir viskas gerai, nes realiai reguliuodami orą išoriai, mes orą sumažinam po kaitikliu. Ta po kaitikliu, sakau, po spirale, tiesiai po spirale. Pačiam dėkį irgi mažinam. Jo, kiekviena skylutė reguliuojasi atskirai. Bet tų padėčių čia yra tiek ir nesąmoningų ir jisai taip keistai reguliuojasi, kad mane tai užknisa, kažkaip netyčia prieš kitą pasukį ir paimi sukio daugiau, tai jisai smagiai sukiojasi, bet paskui tik, o, pramečiau, paskui, nu, susigaudyt, kur tu ten ką atsukai, tai tikrai taip, nu, ir jisai kaip ir iššoka į vietą, bet norėtųsi, kad jisai taip standžiau iššoktų į vietą. O tarkim ties pusinę, kad atsisuktas skylutė, va dabar ir noriu ir nepataikau. Ir būna, jo, atsisukė, atsidarai vieną pusę skylutę, o galvoju, atsidariau vieną skylutę, traukt ir labai daug oro pasižiūri, kad kitoj pusė irgi viena atidaryta. Ir va dabar atsukai tą pusinę padėti ir ne... Va, piškį šiek tiek pajudinau ir dabar jis įstatė į mano pačią mėgstamiausią dalį. Tai yra mažiausios skylutės atidaryta pusė. Tai... Tada oro kiekis kaip tik toksai... Standus pasipriešintis MTL, toks, kaip man patinka. Aš tą vieną skylutę naudoju tą mažesnę atidarytą pilnai. Aš pagal nuotaiką dažniau naudoju pusę, bet jeigu noriu šiek tiek vos laisvesnio MTL, bet, nu, ta prasme, laisvesnio traukimo nelaisvo MTL, tada atsidarau pilnai tą mažiausią skylutę. Tai realiai man užtenka tų dviejų padėčių iš viso milijono, kas yra galima pasirinkti. Jo, bet tas pats reguliavimas tai toks truputėlį, nusakau, ir dar toks kaip trupmėlis gaunasi tai, kad tas žiedukas yra ta vieta realiai, už kurios mes sučiumpam, norėdami pareguliuoti skyšio oro, tą skyšio padavimo kontrolę, arba norėdami kaitiklį atsukti, arba jį apskritai nusukti. Ir bet ką iš tų veiksmų padarius, mes vėl turim tą orą kaskart gaudyti iš naujo. Jo, pasižiūrėti, ar likia tas pats, kas tu nori, kad būtų, ar ne. Tai... Aišku, galimybė turėti tiek daug skirtingų oro variantų yra gerai ir kaip pripranti, žinai, iki kur tau pasukus ir kiek trakštelimų praėjus atsistoja į tavo mėgstamą poziciją su laiku įgavus, tai gerai, to pačiu tas, kad platesnė auditorijai tinka tas, nes yra žmonių, kur tikrai mėgsta laisvą MTL ir jo mėgaujasi, tai... Bet iš pat pradžių tas, kai esu pripratęs, aš prie tų tokių biškiai paprastesnių to oro reguliavimų. Tinkš, nusireguliavai, palikai, viskas ramindavo. Jo, čia kažkaip truputėlį pavargau šis. Dar vienas minusas, tai yra štai čia. Nu, tos graviūros, tai yra, nu, nežinau, visų pirma, kam jas reikėjo dėti dvi, jeigu jau dėjo, tai galėjau uždėti bent vieną, kuklesnę ir kokybiškesnę, nes dabar jinai tokia yra, nu, pigiai atrodanti tokia... Jo, dabar yra taip, nu, tokia... parašyta, tada ta R raidelė, kuri gavosi tiesiog... Ir jie žiūri, jinai tokia, nu, nežinau, tokia, nu, norėtųsi to tokio tada aštrumo, tikslumo, jeigu yra, nu, tokia, nu, nežinau, nu, man... Dar jei viena būtų, tai dar ne taip jau už akies, o dabar kitos dvi, nu, nežinau, ne man. Aš tai sakiau, dar kurį laiką su juo pagyvensiu, o paskui, kai nebebus taip gaila, tai aš jas tiesiog su labai smulkiu švitriniu pašalinsiu. Pykė, ant manęs nepykė, kad aš kūną drošiu, bet aš negaliu į tiek tų užrašų dar ant pačių. Be jų tikrai gražiau atrodytų, nes, nu, realiai, kam jų reikia? Nu, tu taip žinai, ką tu garini. Tu žinai, ką tu garini ir jų nėra ir, nu, nebūtų, ta prasme, ir viskas ok būtų. Atsisuki dugną ir pasižiūrė, kas ten pas tai padaiktas. Jeigu netyčia taip neaišku. Jeigu jau užmiršai, ką turi. Kitas tada dar būtų, prie toks, kaip sakykime, irgi trūkumėlis, čia Karolis gal su manim nesutiks, bet man truputį nelabai patinka tas skysčio reguliavimo kontrolė. Kiekvienas, kaip jau spėjau suprasti, iš tų taifūnų yra išdroštas skirtingai ir pilnai užsuktas atsistoja skirtingose padėtyse. Pavyzdžiui, mano pilnai užsukus, tai iškarpėlė atsistoja ties abiem tom skysčio skylutėm atidarytom ir man kaip ir nereikia kažko reguliuoti, jeigu naudoju nelabai tirštą skystį arba nelabai daug vatų. Pas mane pilnai užsukus būna pilnai uždarytas oras. Man šita vieta yra viskas ok, patinka. Tomui patinka, kad pas jį užsukus yra pilnai atidarytas. Bet man, kas susijusio su šita vieta, nepatinka. Tai yra tame, kad, nu, brangus daiktas, o kiekvienas skirtingai ištekintas, kad viena mūsų kaip pilnai būna uždaryta, kita mūsų kaip pilnai atidaryta. Nu. Ir gaunasi taip, kad jeigu tu nori tą orą, sakau, kad tą skystį, jeigu tu nori dėl to atsidaryti labiau, naudoji daugiau galios, galbūt naudoji klaptoną, galbūt idėjai daugiau vatos, kaip aš mėgstu daugiau tos vatos prigrūst, kad tau atidarytą skyščio padavimą, tu turi atsukti baką, tiesiog ne ta žodžio prasme, tu po truputėlį atsukinėjai baką. Aišku, su to problemos kažkokios dėl bėgimo kažko nekyla, bet... Visiškai nekyla dėl to problemų. Tada tu vėl turi tą orą savo nusireguliuoti, bet kokią atveju būtinai, ir jisai po truputėlį atsidarinėja, ir čia po tuo stikliuku lieka tarpelis, kad tu gali net nagą užkišti. Ir mane labiausiai teisina šitą vietą, kai tu atsireguliuoji skyščio padavimą ir tavo kaitiklis šiek tiek atsisuka. Bet aš, žiūrėk, pilnai atidaręs, pas mane vat nėra tokio tarpelio, kaip pas tave gaunasi. Irgi čia dėl skirtingo ištekinimo taip išeina. Ne, tai tu jeigu atsuksi daugiau... O tu kaip pilnai užverti, tada jau... Jeigu tu atsuksit... Bet tiek nereikia, užtenka atsukti būtent ant pas mane kaip ištekinti, užtenka atsukti arba ketvirtį, arba pusę rato. Ir tada arba mažiau atsidaro, arba visiškai pilnai atsidaro. Tiek, kiek jau, nu, nešliupsės, bet jau skyščio visiškai absoliučiai pilnai bus vata visą laiką šlaputį. Jo. Ir kitas dalykas dar būtų kaitiklio apskritai pagaminimo medžiaga. Jis yra padarytas iš 304 plieno. Tai ir kiti taifūnai yra padaryti lygiai taip pat iš to 304. Ir sakysit, nu, plienas geras, jo, pagaminimo kokybė viskas tvarkoja, tas plienas jų, aš tikiu, kad 3/4 yra tikrai jau kaip ir iš tų visų 3/4 geriausias ir geriausias griniausias. Bet už 316 jis yra minkštesnis. Kaip bebūtų, kokios jis bebūtų kokybės, jis yra minkštesnis už 316 ir automatiškai keitiklis daug labiau braižosi ir nėra toks patvarus, kaip, sakykim, kaifūnai arba ten koks enduro ar spika, kur yra padaryti iš 316 plieno. Nors dabar galvoju, spika man atrodo gal iš 304. Dabar neatsimenu. Bet kaifūnas arba enduro, tai tikrai žinau, kad yra padaryti iš 316, kuris yra pats geriausias, ką galima. Kurį beveik užmiršom paminėti, tai yra kaitiklio diametras 23 mm. Jo. Tai daugam gali būti deal breakeris realiai, kas turi daug visokių gražių 22 mm tubikų. Net ir 24 realiai, nes, nu, ant 24 jis užsisuka ir neužsisuka iki galo, kaip ant kokio daniuko lieka ta tokia lupytė, čia šiek tiek, nu, kur jo, bet kaip ir man, žinai, kas, bet tas, kadangi yra visas niurlingas padarytas orui reguliuoti, tai pažiūrint, tai jisai kaip ir sueina į visumą. Man ant daniuko atrodo gražiai jisai. Jo. Kad tas 23, kad lieka tą lupytę kažkaip dar sueina. Bet jeigu tu panaudotum į 24, jau jisai gautųsi, kad viršui turėtų tokią ganėtinai smarkiai užkarpėlę. Kas? O ant 22 irgi bus toks. O ant 22 irgi jo jis jau turės viršui tokią išlindusią lupytę, dėl to, kad jis yra platesnis. Tokia va būtent versija, man atrodo, tikrai pilnai galėjo būti 22 ir būtų žymiai universaliau ant daugiau renginių tiktų. Nu, bet čia, taip sakant, yra tas taifūnų bairis, jie kaip nėra ne vienas, man atrodo, 22 arba 24, visi eina 23, ketvirtas eina 25 diametro, tai jie visi tokie šiek tiek didesni, negu kad esam rinkoje matyti praktiką. Nu ir, kaip sakyt, nemažai mes šį kartą iškeikstojom, bet tikrai turim ir ką gero apie jį pasakyti ir manau, kad... Nu, gero galim pasakyti daug. Taip, pradėkime nuo to pirmo dalyko, jo, grįžtant vėl nuo ko pradėjome įsipeikti, praktiškai tai oro padavimas. Nu, atmetus tą tokį kartais esantį nemalonų garsą. Visiškai tyloji, bandant išgirst, pats oras yra švelnus, malonus, toksai ir praeina jisai sklandžiai, niekur neužkliūna. Ir jeigu tu lėčiau trauki, to tokio švokštimo nėra. Šiek tiek gal yra, kai visiškai tyloj būni, bet jisai jau nebe toks pastebimas, aš kažkaip jo taip, tokiu visiškai tyloj... Ne, jisai nėra toks, kad erzintų ir kliudytų, realiai tas oro švelnumas atperka tą kartais tokį garselį tą tokį. Jo, nes oras tai tikrai žiauriai... Dar vienas pliusas susijęs su oru, ką jau ir buvom paminėję, tai yra daug skirtingų opcijų. Nu, ta prasme, gali nuo tikro MTL pasidaryti iki laisvo MTL, iki netokio laisvo MTL ir paprastais veiksmais. Jo, kai jau įpranti ir žinai, kiek sukinėtis ir žaisti, bet tikrai daug skirtingų variantų. Jo, oro padėčių tai tikrai bet kam. Kas mėgstat plombatraukę visišką, be problemų. Kas mėgstat laisvą MTL, be problemų. Kas mėgstat žiauriai laisvą, jau tokį net labiau ant DL einantį. Vos ne DL. Irgi be problemų. Tai tikrai oras, sakykime, būna, nu, tas skaitiklių toks dažnai būna trūkumas, kad oro būna taip per mažai, taip per daug. Nu, kas liečia MTL traukimą bent jau su šituo, tai tikrai kiekvienas yra savo norima. Nu, nes būna MTL skaitiklių, kur MTL skaitiklis, bet ten MTL traukimo nėra. Nu, va, čia būna žiauru. Čia viskas ok. Ir kiekvieną kartą reguliuojant, mes reguliuojam ne tik iš išorės, bet realiai, jeigu tas skylutės uždarinėjam individualiai, oras mums mažėja po spirale. Ir jeigu mes susidarom vieną pusę, tą vieną skylutę, tai tada mes sumažinam orą ne iš išorės, o iš vidaus. Spiralė vis tiek yra apipučiama iš vidaus mažai ir tas oro srautas susidaro, skonis išlieka tikrai geras net ir orą prisukus. Tai čia tikrai, mano manimu, oro sistema pasišiaip apskritai man yra gerai. O baigiant apie orą, galim perėti prie skyščio. Tai skyščio užpildymas yra nuo 150 iš 100, 11 iš 10. Žiauriai patogu. 6 iš 5. Žiauriai paprasta. Visiškai nereikalauja kažkokio tai pastangų. Kažkur ten kažko taikyti nereikia, jis labai savo vietą gražiai įkrenta. Ir man tie taškeliai patinka. Žiauriai malonus. Nieko nekoreguočiau pildymą. Pildymas tai idealus ir jis neapsisilioja netruputuką. Ir kadangi jisai užsukinėjant nesileidžia daug, kaip sakykime, jų kaip įdedam ir kaip užsukam, jisai praktiškai toj vietoj tik pasisuka. Jisai nesudaro kamerai papildomos lėgio ir aš praktiškai neuždarinėjau skyščio pildydamas. Nes nu, nesusidaros. Neuždarius būna, pamiršti uždaryti ir neišliuks ir neuždarius, bet aš vis tiek iš įpračiau užsidarau, bet net nėra tai būtina daryti. Ne vieno kartą nebuvo, kad papildyčiau ir būtų kažkoks žaksėjimo ar ten kliuksėjimo. Jo, visiškai normaliai. Pildymą tai, nežinau, idealu. Toliau, o sakykime, apskritai, kai tiklis talpina 4 ml skysčio. Būdamas tokio dydžio, jis yra vos 35 mm aukščio, 23, kaip pasakėm, pločio, talpina 4 ml. Bet nepagalvotum, kad tiek talpa. 4 ml į tokį mažylį, tai yra wow. Visai dienai ir dar su kapeikom. Nu, prasme, visai, aš per dieną šito neištraukiu. Tai, nu, aš sunkiai. Ištraukiu, bet jau taip sunkiai. Man realiai 1/4 bako po dienos lieka naudojant tik šitą. Tai perkis. Tikrai perkis. Toliau. Dekas. Dekas irgi labai patogus. Vietos jame tikrai daug. Spiralę matėt, įdėti yra labai paprasta. Aš ilgiau užtrukau ją susisukti, negu kad įdėti. Ir irgi man patinka, kad gali arba iš tos pusės dėti kaip kam patogiau, žinai, nu, jo, labai patogu. Ir vieną pusę, ir tikrai pusę. Tinka ne tik paprastai vėlai, bet galima naudoti ir kažkokią tai įdomesnę, kokį fuse kleptoniuką mažą, ar kleptoniuką, ar dar ten kokį porno kailiuką kitokį. Bet tikrai vietos užteks ir prisiveržia gerai, viskas normaliai, bet norėtųsi, kad būtų ne tie šešiakampiai. Ne šešiakampiai, nu, jie ir šešiakampiai yra, bet jie priveržia gerai. Jie vėlos lauk nespjauna, jinai niekur nepabėga. Ir kai matė Tomas, tu užveržė ir nulaužė, gali, ta prasme, koilas net nedreba, gali nusilaužti koilą. Ir aš tikrai labai stipriai neveržiau. Nu, sakau, dekas man tai žiauriai patiko. Bildinti šitą skaitiklį tai yra malonumas. Ir lygiai taip pat matėt vatą sudėti. Nu, lengviau irgi, kažin ar būna. Jie tiesiog nukripai ir suleidai. Aš dėjau daug vatos, aš MTL'ui mėgstu daug vatos, man patinka MTL'as toks šiek tiek... Aš, pavyzdžiui, vatos... Netoks šlepsintis. Bet jeigu noris, gali dėti mažiau. 3 mm mažiau štai dėda. Nu, tai čia... Bet vėl, pats sudėjimas vatos yra žiauriai paprastas. Žiauriai, niekur nereikia nieko taikyti. Ten kažkiek tai labai specialiai po truputuką apkirpti, kažkur labai ten tą vatą glostinėti, drėkinti, užlenkinėti. Tiesiog nukirpai į vidų, ten kažkaip sukišai viskas. Bet tas man patinka ant tokio tipo haindinių skaitiklių, kad, nu, ta prasme, ir į spiką paprastai įsidedi, ir į ant durų, ir į kaifonų, supaimi, pliup, pliup, nuleidai ir viskas. Nereikia ten daug žaidimų ir daug taikymų, daug praktikos. O galų gale, net jeigu biškį nepataikėt, jūs turit skyščio reguliavimą, kuriuo galite pasikoreguoti, kaip tai jūsų vata šlampa. Jeigu jau truputėlį jos, sakykime, padauginot, atsisukat daugiau, truputėlį pamažinot, užsisukat labiau. Viską grinai pagal garą jausit. Atitaikai, ta prasme, visiškai jokių problemų su šito. Apskritai, kai tiklio visa, kaip sakykime, surinkimo, pagaminimo kokybė susisuka, susideda jisai, visas išdroštas yra labai tiksliai, gražiai, jokių kažkokių nesąmonės. Visas švarus, gražus. Kampų. Nu, tiesą sakant, dėl to švaros aš dabar, kadangi jau kaip ir naudotas grožio. Pateptas, kai būna naujas glicerinų. Jo, vagai jisai būna išteptas. Tai kaip jau įsigysit, jūs jį atsidarysit ir rasit visą kiaurą ir šlapę. Tai ten yra vandenė. Nu, ne tai, kad kiaurai šlapės, bet atsuki ir matai tokių... Plaukte. Bet už tai jis visas lengvai maloniai įsisuka ir nieks ten... Kiek žinau, anksčiau to Smokerstore'as nedarydavo, bet paskutiniu metu pradėjo savo tos skaitiklius labai riebiai labai sutepinėti, kad paprasčiausiai pirmo naudojimo metu atsukinėjant kažko nesupriešytume tarpinių. Tai ten tas vagai nieko blogo, tiesiog išplaukit šiltų vandeniu ir galite naudoti. Ten ne kažkokia alyva, ne kažkas. Bet kažkokio subraižymų būtų viduje, ar įdrėskimų, ar nelygumų, ar nemalonumų liest, nieko, viskas ok. Tai prasme, kokybės atžvilgiu viskas ok. Išorė vidus viskas tikrai padarytas, išdroštas, nu tikrai labai kruopščiai. Toliau jo bakelis, nu kaip sakykime, trūkumėlis galbūt prie plieno, kuris nebūtų pas kaip ir jau geriausias rinkoje, bet bakelis jau yra pagamintas iš PSU. Tai yra dar vienas iš tų tokių termoplastikų, kaip tas ultimas, tik šitas yra už jį gerokai minkštesnis. Jis irgi yra atsparus labai chemiškai, atsparus ten ultravioletui, man atrodo, atsparus labai karščiui ir tiesioginių ugnį laiko, jis man atrodo iki 500 laipsnių temperatūrą trumpalaikį atlaiko visiškai be jokių nesąmonių. Ir jis yra atsparus, kaip sakyti, skilimams. Matyti galima taip gniaužytis, yra toks šiek tiek minkštesnis, tai jis jums nesuskils, nesuduš ir jisai ganėtinai, sakykime, realiai man tik tas, kad jisai neskaidrus. Bet kaip ir pripratau jau, tai tada man viskas ok. Net ir gražiai atrodo. Nu ir aš dar tokį vieną trūkumėlį dabar prisiminiau, kalbant apie tą skaidrumą, neskaidrumą. Šiaip ganėtinai sunkiai matosi tas skyščio padavimo kontrolė, kiek ten yra atsukta ypatingai per tą PSU bakelį. Ir dar jeigu jisai tuo metu yra tuščias, kad jūs norite užpilyti... Tuščias, tai tada jau sunkiai matai. Sunkoka pamatyti. Bet kaip užpilat, tai, nu, sakykime, vyresniam žmogui, kas jau taip sunkiai su regėjimu, tai gali būti, kad reiks, nu, sakykime, akinius užsidėti, kuriuos naudojat skaitimui. Šiaip, kam ne su to problemu. Tai neturėtų būti. Viską matysite tada. Ir dar vienas pliusas, irgi vienas iš pagrindinių, tai yra skonis. Jo, skonis po šitą skaitikliuką, tai yra tikrai kokie 9 iš 10 be didelių kažkokių išvedžiojimų. Aš dar vaisinius kiščius su juo pamėginti nespėjau, kol kas garinau desertinius ir tabakinius, tai šitie ant jo eina afigienai. Paragausiu vaisinukus, tikrai paliksiu komentarą. Aš tai net garinti negaliu nustoti. Tikrai, tikrai labai skaniai garuoja. Kas dar toksai ir trūkumas, ir pliusas galbūt kai kam, tai TH, tas vadinamas gerklės smūgis. Man norėtųsi, kad būtų šiek tiek didesnis, kaip tau. Iš po enduro tai jis atrodo, kad gerklės smūgio turi labai nedaug. Už piką irgi turi šiek tiek mažiau, už Kaifun Prime arba Lightą gerklės smūgis tikrai yra juntamas labiau. Tai jis toks vat... Į viduriuką grinai. Jis yra ir jis tikrai juntamas, bet nėra pats aštriausias. Tai jeigu kažkam yra aktualu labai stiprus gerklės smūgis, tai reikėtų bandyti gal kokį klaptoną įdėti arba rinktis kitą skaitiklį, jeigu nori tokio švelnesnio garo, bet kad jaustųsi šiek tiek, tai tada... Arba galite naudoti daugiau nikotino. Šitas būtų idealus variantas. Jo, arba daugiau PG, daugiau nikotino, tada, sakykime, skyščio būtent sudėtimis spręsti tą būtent... Man aš dabar užsipiliau 12 mg, tai man su šešituku duoda kaip reikalas. Aš ant spiko šešituką garinau, ant šito perėjau, iš pradžių lyg atrodė mažai man to atrodyto, bet paskui kažkaip aš pripratau ir man pats gazas. Pasiimu spiką, jaučiasi, kad truputėlį garuoja aštriau, bet nėra tas toks labai didelis skirtumas. Nu, pasiėmė enduro, aišku, jaučiasi, kad tas gerklės smūgis jau toks dar šiek tiek stipresnis. Ir dar vienas pliusas, man yra labai netgi svarbu, sakyčiau, tai yra jo išvaizda. Nu, labai subjektyvu, bet man labai svarbu, man jisai žiauriai patinka. Nu, toks paprastas, nieko, neapkrautas, nepridrakonintas, nepriraižytas, neskaitant šitų užrašų, bet toks nu, visiškai paprastas ir va šitie visi tie sugrebimo tos vietos, nu, žiauriai gerai atrodo. Jo, man jis irgi labai toks klasiškas, paprastas jokių tų tokių nesąmonių, jokių įsidirbinėjimų. Tiesą sakant, jokios nereikalingos vietos. Viskas taip labai sukompaktiškai, nu, kaip supaprastinta, suspausta, padaryta taip, kad kiekvienas daiktas yra, užima tiek vietos, kiek reikia. Jokių ten bereikalingų išdidintų vietų, kur galėtum priraižyti kažko ten, taip toliau. Jo, viskas. Gal dėl to nusprendėm viršaus, nes čia nebuvo šonio, kur priražyti, tai galvoju viršų privarysim. Bet, nu, tipo, labai, kaip sakykime, inžinieriškai apgalvotas, man tai atrodo jisai puikiai. Tai žodžiu, kas ieškot kažko tokio aukštesnės klasės, žiauriai skanaus, Ir ganėtinai paprasto, tikrai, kas liečia jo naudojimą, tai ganėtinai paprastas. Tikrai labai paprastas. Kas liečia bildinimą, tai paprasčiau nebūna. Nu, kas liečia su tos visais skyščio kontrolėmis ir oro reguliavimais, nu nėra pats paprasčiausias, bet tikrai nėra, nu, yra, tas, kad jau ten reikėtų su jo treniruotis. Galbūt jis yra paprastas, tiek tas reguliavimas, tiek skyščio, tiek oro, bet jisai nėra toks paprastas, o taip, kad, tiksliau, paprastas, bet nėra toks paprastas, nu toks... Priprast reikia naudotis, nes nu, nėra toks visiškai iki galo išdirbtas, galbūt va taip pasakyti. Bet overall man tai žiauriai patiko. Tikrai, skonio iš jo gaunu puikų, traužito man užtenka, oras malonus, nors tas garsiukas ir yra, tikrai nėra toks, kad reikia... Nu, kaip pavyzdį galiu paimti, paminat, minėjau, kad kai Funo Laito, tarkim, tiek senojo, tiek to 219 atsiranda tas toks švilpčilimas, tas toks švilptelėjimas, tai šitas turi kur kas mažiau tų tokių nesąmonių. Tai garsas tikrai nėra jo, kad būtų žiauriai erzinantis. Aišku, kas jau ieškot kažko tokio žiauriai super tylaus, jau ten visiškai, kad negirdėtumėt patys, kaip galinat, nu tai tada irgi galbūt tada jums ne šitą. Bet šiaip atsakau, kas ieškot geros, skanaus, kokybiško, talpaus ir nu... Gražaus. Gražaus, aš tai tikrai rekomenduoju. Tikrai manau, kad, kaip sakykime, MTL-inio taifūnėlio jau rinka labai ilgai laukia, tai kaip sulaukia, tai verta buvo laukti. Ką, tam kartui ačiū, kad žiūrėjot, prisijungit prie mūsų Facebook'e, užsiprenumeruokit mūsų būtinai YouTube kanalą, paspauskit skambaliuką, sekit Instagram'e ir... Gero garo. Iki. Tam kartiek sakė, ne? Vieną kartą. Tik vieną kažkaip pritrūko net.